Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi jo ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Didysis ketvirtadienis. Didįjį ketvirtadienį bažnyčia mini paskutinę Kristaus vakarienę. Ta vakarienė buvo labai panaši į Paskos vakarienę, kurią izraelitai prisimindavo, sudabartindavo ir švesdavo išvadavimą iš Egipto vergovės. Bet ta vakarienė buvo ir ypatinga, nes avinėlių, velykinių avinėlių joje buvo pats Kristus. Jisai paėmė duoną, ją laužė, davė apaštalams ir sakė, kad tai yra jo kūnas. Po to paėmė vyno taurę, davė gerti apaštalams ir sakė, kad tai yra jo kraujas. Ir įpareigojo apaštalus tai daryti jo atminimui. Šiandien mes žinome, kad viešpats Jėzus per paskutinę vakarienę įsteigė šventasias mišes, graikiškai vadinama Eucharistija, dėkojimą, nes tokiu būdu jis parodė, jog save atiduoda visą, atiduoda savo kūną ant kryžiaus, dėl mūsų pralieja savo kraują. Ir kiekvieną kartą, kai krikščionis po Kristaus prisikelimo, po jo dangun žengimo, rinkdavosi ir renkasi švęsti Eucharistijos, aukoti šventų mišių, jie daro tą patį. Jie sudabartina, prisimena ir dalyvauja toje Kristaus aukoje, nekruvinu būdu. Ta žodis atminimas tai nėra vien tik tai praėjusių įvykių prisiminimas, bet yra žymiai daugiau. Tai yra dalyvavimas toje tikrovėje. Ir štai didįjį ketvirtadienį prasideda didysis tridienis, kuomet bažnyčia, kiekvienas tikintysis įžengia į tą išganimo tikrovę, nori būti kartu su Jėzumi ir kančioje, ir džiaugsmuose, ir mirtyje, bet taip pat ir prisikelime.